Tavo darbo pozicija yra sales engineer. Turbūt ne kiekvienam iš karto yra suprantama, kas tai yra ir apie ką tai yra. Tai aš labai norėčiau, kad tu šiek tiek papasakotum, apie ką tai yra ir ką tu konkrečiai mūsų įmonėje Watt Baltic dirbi. Ok. Kaip dabar paprastai papasakotu, ne? Iš tikrųjų, žiauriai įdomios pareigos. Turiu pasakyti, kad kažkada savo ankstesnioje karjeroje, kai dar su Microsoftu dirbau, tai buvo kaip ir svajonių darbas, netgi tam tikrai prasme, nes kas tai yra? Aš esu, jeigu taip labai trumpai, kliento sėkmės vadovas. Aš dirbu kaip kliento atstovas Avade. Tai yra mano vidiniai KPIs, ne įmonės KPIs. Įmonės KPIs viskas aišku, mes visi suprantam, ką mes darom, kodėl mes darom, bet mano vidiniai KPIs tai yra būtent patenkinti klientai. Mano pagrindinis tikslas, kad klientas pradėtų naudotis mūsų įrangą, Apple įrangą, ir tas ir yra būtinas. Ne arba, o ir būtų patenkintas, laimingas. Blogiausia, kas gali įvykti, kad mes, nežinau, tam prakišam, įtikinam, pirk iPhone, būtinai tau reikia arba Mac, arba dar kažką, neužtikrina naudojimo scenarijų, mes nežinom, kaip jis galbūt ten darys, ką darys, kaip darys, žmogus lieka nepatenkintas. Tai kitais žodžiais galiu dar pasakyti, mano pagrindinė rolė labai kokybiškai ir gerai mokėti išversti iš verslo kalbos į techninę, iš techninės kalbos į verslo ir mokėti sudėtingus dalykus paaiškinti paprastą kalbą. 10 metų yra iš tikrųjų nemažas laiko tarpas. Kaip tau, ar greitai šitie metai praskriejo, ar lėtai, kaip tu jautiesi, suvokdamas, kad jau praėjo 10 metų? Super greitai praėjo. Tikriausiai todėl, kad tai yra pirmas darbas po mano pačio pirmo darbo, kuris man žiauriai patinka. Ir tai yra labai svarbu, ja? Norint būti laimingu. Taip, norint būti laimingu žmogumi, taip. Tai todėl praėjo labai greitai tas periodas. Matyt, antras toks didžiausias įdomumas visos tos kelionės, tai buvo super edukacinė kelionė. Tiek dalykų, kiek aš išmokau čia, sunku netgi įsivaizduoti. Bendrai apie, netgi ne procesus, bet apie požiūrį į darbą, kaip tu darai darbą. Aš pasakysiu tokį pavyzdį. Aš palaikau vis dar ryšį su kai kuriam kolegom, kurie išėjo iš Avado, dirba kitą dabar darbą, kai kur netgi kitose srityse, bet vienas dalykas, ką jie visi pasako, jie praktiškai visur pradėjo taikyti tą taip vadinamą, ką mes pas save vadinam, Apple approach, jo? Apple požiūrį į tai, kaip mes darom darbą. Kokybė medžiagos, jo patikrini viską, tos visos smulkmenos ir tai iš tikrųjų užaugina. Taip, tai būtent užaugina, jo. Ir tas kiekis tų žinių tikrai buvo labai didelis, ypač pačioj pradžioj, nes ateini gana žalias iš galbūt jo iš kitos srities ir tai buvo tikrai labai fainai išmokti. Kas tau svarbiausia, dirbant tavo darbę, tai turbūt tu minėjai tą galimybę augti, ar yra dar kažkas? Taip. Vieni svarbiausių dalykų tai yra vėlgi galimybė dirbti savarankiškai patogiai. Galimybė, ne galimybė, o paprasti procesai įmonėje. Ir iš tikro gera komanda, geras kolektyvas, tai yra žmonės, su kuriais tu tiesiogiai dirbi, irgi labai labai padeda. Nežinau, gal čia atrankos procesai, bet prie mūsų komandos jungiasi žmonės, kur mes maždaug sutampa mūsų pasaulėžiūra tam tikrą prasme. Ta prasme, mums lengva bendrauti. Ir tas pasimato, nes mes tikrai turim gana stiprų tokį, kaip čia, offline bendravimą, jau kai kalbamės ten vienas su kitais savaitgaliai, pavyzdžiui, nežinau, ten kažkas su slidėm išvažiavo, kažkas su dviračiu, kažkas ten maistą kokį pagamina. Ta prasme, pasidalina tokių biškį asmeninių gyvenimų žmonės ir tas irgi fain. Ok, ir šiek tiek apie tave norėčiau paklausinėti.
apie tave kaip žmogų, ką tu mėgsti, kas tau patinka. Iš tikrųjų, vat, kiek trumpai kalbėjom, tu jau papasakai, kad yra tekę filmuoti YouTube'ės, bandėjai YouTube'ės karjerą ir bandėjai būti YouTuberiu. Gal tai yra tavo hobis, kokiu dar geiminimą šiek tiek paminėjai. Tai aš noriu paklausti tavęs, kokie yra tavo hobiai ir pomėgiai, ką tu mėgsti veikti laisvalaikiu. Ne, YouTube'as hobiu netapo, tai buvo tiesiog toks įdomus pasibandymas, ką aš ten galiu gero nuveikti. Jeigu žiūrėti taip iš hobius, tai sakyčiau, turiu kelis. Pirmas hobis, taip, man patinka žaidimai, laisvalaikiu žiauriai patinka pažaisti. Man patinka dviratis, tai yra mano antras hobis nuostabus. Ir man patinka gaminti maistą namuose. O, geras. Tai, vat, sakyčiau, čia yra 3 tokie mano pagrindiniai hobiai, kuriems skiriu praktiškai visą. Koks yra tavo firminis patiekalas? 2 čili con carne ir tikka masala. Geras, skirtingos kultūros. Jo, dabar iš vis perėjau korėjiečių maistą, dabar bandau korėjietišką virtuvę žiauriai. Ką pasiūlytum pabandyti, paragauti iš korėjiečių virtuvės? Paragauti priklausomai kur. Tarkim, tie korėjiečių restoranai, kurie yra Vilniuje, kur galima nueiti, jie orientuojasi tokį labiau fast foodinį variantą. Pavyzdžiui, korėjiečių labai populiaru, ale KFC vištiena, jo, vištiena, ten kurį ten ir kažkaip valiota. Tai mes turim tokius. Tai yra fainas dalykas, bet tai nėra tai, kas man patinka. Man labiau patinka tie jų naminiai patiekalai. Ir jie yra labai faini. Ir dar pabaigai norėčiau paklausti, minėjai, kad prie vado prisijungė, tarkim, naujokai, kas nuo karto. Ką tu palinkėtum naujokams, kaip 10 metų dirbantis žmogus, koks būtų tavo patarimas naujai prisijungusiam darbuotojui? Matyt, svarbiausias nebijot daryti klaidų. Daug kas galvoja, aš pats ilgą laiką taip galvojau ir užtruko, kol pakeičiau tą mąstymą. Labai dažnai, ypač verslo aplinkoj, tu galvoji, kad klaida lygų tavo nekompetencija, tu esi blogas darbuotojas ir taip toliau. Ne. Jeigu tu 10 kartų pakartoji tą patį klaidą, matyt taip. Bet klysti neturi žmonės bijoti ir neturi bijoti paprašyti pagalbos, kai nežino kažko, nesupranta kažko. Tai faktas, kad tu kažko nežinai, tai nėra blogai. Tai yra galimybė išmokti kažką. Tiesiog reikia nebijoti tą pripažinti.